Tai iš tikrųjų šiandien pakalbėsime, nuo ko viskas ir prasidėjo, kokia sekė automobilių seka, koks buvo pirmas mano automobilis. Ir iš tikrųjų nepatikėsit, bet pats pirmas automobilis dar nesulaukus 18 metų, toks normalus, važiuojantis, buvo visiškai ledinis E30. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad ten buvo tiesiog 2 litrai krabas, o ne 2.5, nes jeigu būtų buvęs 2.5, dabar būtų tikrai labai gaila. Tai iš tikrųjų visiškai kaulinis, ledinis salonas ir aišku prasidėjo visi modai, tai žemesnės spyruoklės, RZ ir 15 ratlankiai, tamsintos priekinės lempos ir aišku tuo metu prieš 1000 metų teko atlikti ir gėdingus modus, kaip pavyzdžiui lakuotos galinės lempos, N1 bakelis. Tikrai nesididžiuoju, aišku po to teko viską lupti lauk, nusivalyti lempas ir važinėti su tvarkingu stokiniu E30. Matome, buvo ir burnautėlių, už vairo sėdi Ignas, nes kažkam reikia nufotkinti, tai va, broliui koks 15 metų sėstų už vairo ir davai burnautą. Aišku, toks E30 šiai dienai būtų labai vertingas, bet kaip ir sakiau, gerai, kad čia buvo tik 2 litrai. Bet kaip ir nepaslaptis, BMW yra gan brangu išlaikyti, tai teko šį automobilį parduoti ir pradėti mokytis visų modų ant truputį paprastesnio. Ir kadangi prakalbam apie automobilių modinimą ir remontą, tai iš tikrųjų yra puikia vieta nusipirkti naujų dalių, tai autodog.lt. Dalių rasite tiek lengviesiams automobiliams, tiek motociklams. Pasirinkimas labai platus, visi linkai video aprašyme ir iš tikrųjų, kad būtų paprasčiau, galite parsisiųsti appsą ir viską užsakyti per jį. Antras automobilis jau sulaukus 18 metų, toks rimtesnis deilis, tai antras Golfas. Antras Golfas, bet ne bet koks GTI. Žinoma, šiai dienai čia matome ne pačius rimčiausius modus, bet tuo metu tai buvo kažkas kitokio. Vienas pirmųjų turbūt Red Style Lietuvoje. Tai va, toks antras Golfas, GTI-nas, dropukas, lipai, vienu žodžiu visi bairiai. Žiemai toks rally stiliukas su kokie čia Pirelli ratlankiai. Va, standartas atrodė va taip, visiška šiukšlė. Bet vienu žodžiu, pradėti nuo Golfo buvo truputį paprasčiau ir iš tikrųjų jau geriau gadinti tokį automobilį negu kažkokį ledinį E30. Pasižaidus su Golfu ir dar visi turint, atėjo laikas pirmam driftkarui. Tai kartu su broliu įsigijom 320 sedaną. Tais laikais nupirkti kupą ir dar 2.5 būdavo didžiulė prabanga, bet atsirado štai toks variantas. Gyvas, 2 litrai su LSD, vienu žodžiu, sėdi ir važiuoji. 20 metai šėrykla, tikiuosi nebus copyrighto ant šitų klipų. Klevas užklijuotas ant bagažinės ir vyksta va tokie va driftukai. Braukis sudūskė bortus, visiškai atsipūtęs. Diskutuodami su pašnekovu Gedimino prospekte vidury dienos stebime puikiai mūsų temą iliustruojantį vaizdelį. Tai vien žodžiu šėrėm tiek aš, tiek brolis, bet tai gaudavosi, tai ne. Tai mes pagalvojom, kad turbūt per mažai galios, tai reikia parduoti šitą automobilį ir imti kažką rimtesnio. Tai va čia dažna problema, kas pradeda kažko užsiminėti, iškart šoka ant galingų motorų, iš tikrųjų dabar net juokinga yra pagalvojus, kad kažkada atrodė, kad va 2 litrai gali nevalinti, dabar gali paimti 1.6, 1.8 ir voj. Parduodam Golfą, parduodam kregždę, turim pinigų, galim kažką pirkti. Ir iškrenta 2 litrų kupas, bet dizelis. Vienu žodžiu padarytas swapas, 110 kV, 2 litrai, atsukta iki 400 N ir 200 arklių. Gerai, imam viskas.
Kregždė važiavo tikrai gerai, prasukom dar patys ant Daino, atsukom ten tuos minėtus skaičius, bet vis lindo kažkokios problemos. Tai treilina, tai elektra kažkur trumpina, vien žodžiu, pamatėm, kad intercooleris tiesiog padėtas ant laidų. Tai vien žodžiu, nupirkom pirmą kartą gyvenime darytą kažkokį projektą ir supratom, kad nupirkt gerai padarytą automobilį turbūt bus labai sunku. Tai vien žodžiu, sutvarkėm visas smulkmenas, bet jų vis išlįsdavo, vėl jas sutvarkydavom ir kadangi jau automobilis buvo tvarkingas, galvom viskas, reikia jį parduoti, atsikratyti, nes tiesiog turėsim pastoviai problemų. Ir juokinga iš tikrųjų istorija yra tokia, kad pardavėme šitą dizelį ir naujas savininkas atvažiavo vėl pas mus į garažą gal po kokių 2 metų. Ir klausimės jo, kaip, žinai, ar kažkas išlindo, kaip sekėsi eksploatuoti ir sako, visiškai nieko nedariau, super automobilis. Tai va, tokia truputį nesėkmytė, kad viskas sutvarkius pardavėm ir daugiau nebebuvo problemų, bet, kaip sakant, geras experiences ir turbūt kas privedė prie to, kad nusprendėme, jog reikia susirinkti automobilį nuo nulio patiems. Tai kol galvojame, kokį čia projektą daryti, tai iš tikrųjų teko įsigyti AE86. Jo, retas modelis, Toyota. Kažkada tiesiog sėdžiu skelbimuose ir žiūriu. Be nuotraukų, kažkokia sena Toyota ir galas varomas. Skambinu tam žmogui, klausiu, kas čia per automobilis, kažkoks dedukas atsiliepia, nelabai ten gali paaiškinti. Sakau, nesvarbu, 12 nakties, žinokit, atvažiuojam, nupirksime tą Toyotą iš jūsų. Su broliu kartu darysim driftcar. Paskambinam keliems žmonėm ir paaiškėjo, kad iš tokio automobilio pasidaryti kažką rimto bus labai daug reikalų. Reikia viską minimum susidėti iš S13. Taip pat kėbulo būklė nėra pati geriausia, tai tiesiog pašėrėm žiemą ir pardavėm, man atrodo, į Olandiją. Atvažiavo kažkoks japonas gyvenantis Olandijai ir nusipirko šį automobilį. Ir dar juokinga, kad išvarė savo hodų ir neturėjo jokios navigacijos, o tiesiog išsitraukė kokį lapų, A4 atsispausdinęs Google Mapsus. Bet rašė e-mailą, grįžo, sveikas gyvas. Ir kadangi reikėjo taupyti pinigus kažkokiam rimtesniam bildui, tai reikėjo kažkokio pigaus daily caro, tai įsigijau 3 Golfą, dizeliuką. Aišku, irgi neapsijom be modų, pjautos spiruoklės, ratukai, susidėjau ventos priekį, kas tuo metu ten buvo madoj. Tiesa, noriu priminti, kad pasileidau ir Norbe Films merčą pagaliau. Tai linkas taip pat aprašyme yra štai va tokių dizainų džempukai, maikonai, galite užeit pažiūrėti ir taip pat galite pastebėti yra prie subscribe mygtuko, apačioje video yra join mygtukas, tai trumpai tariant, YouTube'as pasidarė kaip Patreon. Jeigu norit, galite paremti veiklą tapdami memberiais, tai kas norėsit, tas pačekinsit ir dabar atėjo laikas pirmajam bildui. Tai iš tikrųjų brolis nusipirko kupą, plačiastopį, aš dar vis ieškau kažkokio varianto ir iškrito Klaipėdoj siaurastopis, keturduris. Tuo metu visiems reikėjo kupo, visiems reikėjo plačiastopio, aš galvoju, okei, kadangi per fotkės atrodo ledinis, bus gerai ir 4 durys ir bus gerai tas siaurastopis. Ir iš tikrųjų dabar džiaugiuosi, kad tokį ir pasiėmiau, nes iš tikrųjų siaurastopis net gražesnis man asmeniškai. Tai yra turbūt vienintelis automobilis, kurio pasiilgau ir gailiuosi, kad aš jį pardaviau. Nes tai buvo tas pats pirmas kūdikėlis. Viskas taip kruopščiai padaryta, tiek laiko suinvestuota, bet taip jau gavosi, kad vis tiek po kokių 5 metų aš jį pardaviau, bet galim pažiūrėti, nuo ko viskas prasidėjo. Tai va, turiu netgi skelbimo nuotraukas. Matėte, aišku, ne vieną video, matėte turbūt daugumą ir gyvai šį automobilį. Tai va, po truputį ateinam jau į tuos metus, kai prasidėjo ir visi YouTube'ai, bet turbūt dabar manęs klausite, o kur yra bjaurusis ančiukas. Tai iš tikrųjų istorija tokia, kad bjaurusis ančiukas atsirado po E30. Tai iš tikrųjų yra turbūt taip, kad aš negaliu nusisėdėti vietoj ir kadangi E30 pagalvojau, kad čia rinksis labai ilgai, reikia nusipirkti kažkokį kitą automobilį, su kurio būtų galima jau iškart važinėti. Tai kartais tokie sprendimai nebūna geriausi, reikia užbaigti tą, ką pradėjai. Bet šiuo atveju tai buvo labai geras sprendimas, nes su ančiuku nuveikta labai daug. Porą nuotraukų atsiminimui. Kažkaip šio automobilio yra visiškai negaila, nes ta prasme jaučiuosi, kad jį išnaudojau 100%. Išmokau važiuoti, turėjau įvairių krešų, vienu žodžiu, įgavau maksimaliai experience'o. Tai kažkaip viskas gerai, kad dabar su juo važinėjasi kiti žmonės. Ir aišku, po visų šitų automobilių prasidėjo Winterbeateriai, prasidėjo Roškrogės, tai pirmas kompaktas iš Roškrogių.
Tai ką galiu pasakyti, tais laikais nebuvo net jokio stiliaus, nieko nebuvo ir štai taip atrodė mano kompaktas. Tai bairis iš tikrųjų toks, kad priekyje net nebuvo spyruoklių, nes galvoju, baigėsi žiema ir ant sezono reikia gal pasidaryti kažkokį drobuką, užmest ratukus. Tai žodžiu, pjaunu šitas spyruoklės, nuleidžiu mašiną, toks pat aukštis. Gerai, reikia dar nupjauti. Dar nupjaunu viją, nuleidžiu vėl toks pat aukštis. Nesuprantu, reikia pabandyti išimt spyruoklės. Išimt spyruoklės, pasirodo sėdi tiesiog ant amortiko. Turbūt kiekvienam sezonui vis kitas biteris, sidabrinis kompaktas, su kuriuo irgi yra ne vienas video, sedanas, 1.8 man atrodo, irgi ant tų pačių ratukų, kur kompaktas buvo. Iš tikrųjų, gaila dar, kad šitos ratus pardavau. Nežinau, kodėl aš juos pardavau, nes blemba gerai jie atrodo. Turėjau rekordų Opelį, ne pats sėkmingiausias pirkinys buvo. Ir dar vienas kompaktas ir istorija kokia apie šitą kompaktą, kad anam sidabriniui nusuko pusašį kažkurią žiemą. Ir ieškojau aš to pusašio ir kažkas per Instagram ar Facebooką parašė, žinok, turiu pusašį, bet su visų kompaktu. Reikia pusašio, nusipirki visą automobilį. Kaip sakant, tų kregžių aš nežinau, kokį turbūt 20 kregžių turėjau per visą savo gyvenimą ir turbūt dar turėsiu tiek pat arba dar daugiau. Net Australijoje aš turėjau kokius 4 automobilius. Pirmą kartą nuvaręs raudoną kompaktą nusipirkau 1.8, tada Skyline R-Tram 3, tada kregždę baltą, visiškai ledinę. Ir dabar, kai buvau visai nesenai, tai kas, kiem 6 juodas. Sakau, tų automobilių buvo, net negaliu suskaičiuoti visų, nes tai bandai prisiminti, buvo ir chuliganų, ne vienas. Tai aišku, visų tų projektų eigoje gimė ir Vrong 36 dizelis. Iš tikrųjų, šiuo projektu esu patenkintas 100%, kaip jis atrodo, kaip jis važiuoja, kiek yra sulaukęs ryčio. Žodžiu, dar nėra, aišku, išnaudota 100%, bet viskas gavosi plius minus kaip ir norėjau, nes vieniem ten netinka bodykitas, vieniem spalva, vieniem motoras, bet viso projekto esmė ir buvo padaryti kažką wrong ir iš viso to gavosi visai neblogai. Tai atsidariau dar porą tokių random automobilių, tai kaip ir sakiau, kregždžių buvo tikrai ne viena ir ne dvi. Tai kaip pavyzdys ledinis sedanas 323, dar vienas ledinis sedanas 320. Mielai kažką panašaus paimčiau ir šiai dienai, pasidaryčiau, tarkim, Wegley Duckling sugrįžimą, bet kažką tvarkingo, gerų kėbulų ir dar normalių motorų rasti tikrai sudėtinga arba kaina būna nežemiška. Dar atsidariau vieną labai įdomų automobilį. Tai žinokit, turėjau Audi kažkada, deilinau su perichodu, cinkuotas ledinis kėbulas, vėl pjautos spyruoklės, ratukai, žodžiu, toks buvo daily karas kažkuriuo momentu. Aišku, kaip ir priklauso burnautėlis, nesvarbu ar RVD, ar FVD, ar AVD, galima visada padaryti burnautą. Tai tikiuosi patiko mano štai toks pasakojimas apie automobilių istoriją ir galim užbaigti mano daily karų, kurį turėjau ilgiausiai. Nes kaip matot, dažnai keisdavau automobilius, tai šį daily turėjau 4 metus ir realiai būčiau turėjęs dar 2. Bet jau nebeapsimokėjo eiti techninės apžiūros. Tai taip, atspėjot, atškarikas. Tai toks mersiukas, AMG ratai 18, dropukas, štai tokios padangos daily. Matome, sparnas atsilupo truputį nuo dropo. Bet manau, čia pas daugumą iš tikrųjų šita problema, kad garaže turit kažkokį savo projektą, ant kurio stovi naujos padangos, visada tepalai laiku pakeisti, viskas nuvalyta, viskas švaru, gražu, o dailis yra visiškai sugriuvęs paskutiniai vietoj. 4 metai experience'o, bet su Mersu vis tiek važiuoji kaip ponas. Ir istorija užsibaigė tuo, kad standartiškai atškarikas išvažiavo į Kazachstaną, tai kad ir kaip jis jau atrodė, kad yra sugriuvęs, tai vis dėlto jį paėmė dėl salono, nes buvo pilnos komplektacijos ir dėl motoro. Tai gali būti, kad širdutė dar kažkur plaka. Man atrodo, kad plius minus papasakau apie tokius pagrindinius automobilius. Ir kaip sakiau, visada mintyse turiu naujų įdomių projektų, tai tikiuosi kitais metais ir pavyks kažką iš jų įgyvendinti. Ir aišku, jeigu patys turit kažkokią nereikalingą klasiką, turit kažkokį biterį, galite visada man parašyti ar Instagram, ar į Facebooką, žinokit, galiu rasti kažkokį sprendimą, ką dar būtų galima įdomaus nuveikti su tuo automobiliu. O dabar sakau viskas, kam patiko spaudžiam subscribe ir like, pažiūrim linkus aprašyme ir iki kito karto.